Profesorius Alfredas Bumblauskas mūsų studijoje. Labas vakaras, profesoriau. Jūs esate ne tik Edvardo Gudavičiaus mokinys, bet buvote artimas jo bendražygis. Kokį jūs prisiminsite Edvardą Gudavičių? Nu, kaip dydį, kurio didumą sunku įvertinti. Jo pasitraukimas yra tiesiog didžiulė niša. Ne tik istorijos mokslui, bet visai turbūt humanitariniai kultūrai. Nes jo koncepcijos iš principo padėjo labai tvirtą pamatą tokiam racionaliam, kritiškam žiūrėjimui mūsų praeitį. Padėkite, profesoriu, mums suvokti, kokio masto tai buvo asmenybė? Buvo asmenybė, kuri atėjo tarsi iš niekur. Jo vien darbovietės pavadinimo perskaityti yra nepaprastai sudėtinga. Ten kažkokios TSRS ministerijos, kažkokio gamybos konstrukcijos skyriaus viršininkas, kažkoks košmaras. Ir va, jis yra sakęs, kad po karo jis netikėjo, kad iš istorijos galima susirast padorę nišą, kad teks meluoti. Ir dėl to ilgai laukė, kol tapo istoriku. O kai jau atėjo į tą istoriją, tai iš principo pakeitė tą, kad dar mokslotyroj vadinama nuo paradigma. Ar paradigma, kaip jei bekirčiuosim, graikiškai yra idėjų visuma, kurią, pavyzdžiui, nu, kad paprastai žmonėms suprastume istorijoje, kokie tokios, galėtume kalbėti apie Jono Basanavičius, arba Maironių, Šapokos. Tai mūsų laikų paradigma yra, drįščiau drąsiai sakyti, yra Edvardo Gudavičiaus. Ir būtent po jo, tokių šešėlių, galima sakyti, visi susitelkė tada jau kitaip suprasti Lietuvos istoriją, negu iki jo. Bet sovietmečių, kuomet jūs pats mokėtės pas profesorių Edvardą Gudavičių, tas istorinės tiesas turbūt gvildenti nebuvo taip lengva. Kaip vykdavo jo paskaitos? Kokias jūs atsimenate? Tu labai daug maskuodavus. Net, pavyzdžiui, sakinkai, tokį daiktą, kaip Arkijovo Rusioj buvo feudalizmas, jis sakydavo su pustoniais, Ezopo kalba. Nes laikė, kad to negalima pasakyti. Nes dėl to sukils visa Maskvos akademiniai rūstybės visos sukils. Na va, dėl to paprastai šnekėdavom kuluaruose. Mano, pavyzdžiui, pamokos tai buvo lydinti jį pėsčių nuo senamiesčių, nuo universitetų Viršuliškių. Tai ten šnekėdavom jau tikrai. Ir tada jis perspėdavo, kad jeigu kas, žinokit, kad susidursit su tais. Geriau apie tai nešnekėt. Tai dėl to galima sakyti, kad sovietmečių buvo stebuklingi kai kurie dalykai. Pavyzdžiui, apie Krėvo sutartį. Mes vis laik buvom priversti mąstyti tokiam šiek tiek tokiam nukentėjusiai roliai. Gal ir lenkų historiografija buvo primetusi. Ir atsimenu, ketvirtame kurse profesorius Gudavičius skaito TSRS istorijos šaltinių kursą. Taip skambėjo. TSRS, SSRS šaltinių kursas. Ir jis sugebėdavo tai paverst, kad tai taptų bendrai Lietuvos istorijos dalykais. Ir persitik apie Krėvo sutartį. Ir atsimenu, išvada tokia buvo, svarbiausia, kad nebuvo šalies viduramžių Europai, kuri nebūtų būsi kada nors kieno nors vasale. Vadinasi, jeigu taip, tai tada nėra ko verkti dėl Lietuvos. Tam tikros suverenitetų praradimo ir taip toliau. Atsimenu, plot pradėjom. Tai kiek suprantu, bent jau sovietmečių, nežinau, kaip tarpukario Lietuvoj, turbūt buvo visko. Vytauto didžiojo universitete, bet sovietmečių mes iki šiandien prisiminame ir pas profesorius prisimindavau, kad tai buvo kažkas netikėto. Jūs plojot jam po paskaitos. Po paskaitos, taip. Tai buvo vienintelis kartas, ar gal buvo ir daugiau paskaitų, kurios baigėsi ovacijomis? Ne. Bent jau taip, kaip aš atsimenu iš mūsų studijų, tai buvo tokios vienintelis. Profesoriau, jūs esate sakęs, kad jeigu ne Gudavičius, pats būtumėt metęs istoriją, tai tiesa? Tiesa. Kuo jūs sužavėjo Edvardas Gudavičius? Nu, įsitikinu, kad istorijoje galima atrasti filosofinį kampą. Jis tiesiai pasakė, ne filosofai mums turi sukurti savokas ir apskritai prasmių visą kompleksą. Mes patys tą galim padaryti. Ir šnekėjau, aš jau beveik norėjau bėgti, nes man atrodo, kad istorija yra vien faktų dėliojimas. Dabar daugiausiai akcentuojama, kad profesorius Edvardas Gudavičius nustatė tikėtiną Mindaugo karūnavimo datą, Liepo 6-ąją, dabar mes minim valstybingumo dieną, bet turbūt tai ne vienintelis jo nuopelnas. Ką jūs išskirtumėt? Nu, visuomenė puikiai žino tūkstantmečio Lietuvos idėją.
Būtent profesorius Gudavičius pirmasis išsamei akademiškai pradėjo rašyti apie 1009 metus Lietuvos istoriją, apie švento Brunono Bonifacijos misiją, apie Netimerą ir taip toliau. Tai čia visiems visuomenė aišku, o šiaip yra jo. Mat, aš esu pasakęs, o čia atsinešiau knygą, kur pavadinam istorijos inžinierius. Aš šiek tiek ginčiau, ar laikrodininkas yra inžinierius. Jeigu laikrodininkas yra, tai tada man labiau patinka Gudavičiaus, kad laikrodininkas. Jis yra sukūręs ir smulkių ratukų, iš ko laikrodis susideda, ir stambių ratų. Man tas stambiausias, prasmingiausias yra pamatyti Lietuvą pasaulio kontekste. Pamatyti Lietuvą vos ne Japonijos kontekste, vakarų feudalizmo kontekste ir įrodyti, kuo yra Lietuva specifiška šitame dalyke, kas yra Lietuvos pralaimėjimo ar pagrindas, kad ne Lietuvos krikštas, kaip iki šiol buvo dažniausiai manoma, o per vėlyvas Lietuvos krikštas, kad tada Lietuvos westernizacija ir europeizacija yra pamatinis Lietuvos istorijos procesas 15, 16, 17 amžiui, kad šito proceso sudėtinė dalis yra sulenkėjimas elito ir taip toliau. Tai daugybė tokių konceptualių dalykų, kurie yra iki Gudavičiaus, jų iš principo nebuvo. Yra garsiai nuskambėjusi dar viena Edvardo Gudavičiaus frazė, kai jis Vytautą Didįjį šunsnukiu pavadino, bet Lietuvos šunsnukiu. Nu taip. Na, aš žinau, kad labai buvo priešiškai sutikta šitas dalykas. Bet reikia turėti galvoj visada, kur Gudavičius, drįščiau sakyti, kad gal net ir perlenkė lazdą šiuo atveju. Kodėl? Dėl to, kad susipurtytų galvus. Kas buvo turima galvoj už to šunsnukio? Kad jo tikslas yra jo gailą nukelt, atkelt iš pragaro ant žemės, nes jo gailą dargi tarpukario Lietuvoje tai teisė, taip. Papildomas teisės 1930 metais, kai Šedorių stoti, o Vytauto nuleisti iš dangaus ant žemės. Tai va visada tą reikia turėti galvoj Gudavičiaus intenciją, kuris nori padaryti, kad ta istorija būtų religiafingai matoma. Nes yra visokiausių puslapių ir toj Vytauto istorijoje, ir toj Jogailos biografijose ir veikloje. O koks jis kaip žmogus buvo? Jis buvo kategoriškas, ar buvo korektiškas, diplomatiškas? Per daug korektiškas ir per daug diplomatiškas, man kartais atrodydavo. Nes kartais atrodydavo, įsiveldavo į tokius dalykus, kurių nereikia niekam. Kartais atrodydavo be reikalo, tų mušėsų gausybė tokių, kaip aš juos esu pavadinęs tokiu, giliai kandžiantis gyvulius, iš kaimo žinom tokią istoriją. Tai būtent jie labiausiai puldavo Gudavičių. Pilna, atrodo, kitų istorijų, ko jūs nepasikandžiuojat. Ne, būtent Gudavičių apstoja. Tai ir Gudavičius pradžių muždavosi su jais, ginčydavosi, niekaip neįrodydavo. Tai va, kartais jis yra kategoriškas. O kartais perdėm diplomatiškas ir nusileidžia. Tai dėl to labai įvairu. Bet šiaip yra be galo mandagus ir padarus žmogus. Jis tikrai turėjo, dėl to neveltų jo aibė mokinių. Lai pasiskaičiuoja kiti, kas aplinkui gyvenam, tuose mokslus, kas gali prilygti Gudavičiui šituo paprastu skaičium. Yra ne vienas žmogus, kuris yra pasakys, aš esu Gudavičiaus mokinys. Tai, o profesoriau, pastaruoju metu jūs dažnai bendraudavote? Jo sveikatos silpnėjimas jautis, ypač po žmonos mirties. Dėl to jis jau nepaėdavo per sunkiai prieidavo per būtą, pats atsiprašinėdavo, kad negalės prieiti prie telefono. Dėl to šiek tiek tai rūkdė. Mes dėl to, aš bijodavau netrūkdyti elementariai, jeigu žmogui skambinį. Bet džiaugiuosi, kad vis dėlto mums pavyko suorganizuoti jo 90-metį fakultetą. Ir ta proga, tai buvo kaip knygos sutiktuvės, galvojom, kad mes galbūt ir be Gudavičiaus jau apsieisim. Nu ką darysim? Priežastis bus. Knygos pasirodymas su jo tekstais, konceptualiais. Aurimo Švedo sudaryta knyga. Na va, ir mums pavyko atsitemti, jis dar tokią paskaitą, galim sakyti, kalbą pasakė. Tokia įdomi, kur manau, kad reikėtų, turbūt įsirašym, reikėtų ją populiguoti. Dar bus prasmių visokiausių. Tai štai, apie tai. Per ilgus metus, turbūt kiek, kokius 40 metų jūsų bendravimas truko. Turbūt buvo ne vienas įsimintinas nutikimas. Profesoriau, gal pabaigai galėtumėte kokią linksmą istoriją prisiminti? Ne, Gudavičius visada sakydavo, kad jis yra labai nuobodus žmogus. Kad jis nuobodybė ir taip kad aš sakydavau, baigit, profesoriau, tiek mes atšnekėjai visokiausių įdomiausių dalykų. Ai, baigit, sak, pamatysit kelionį, koks aš. Iškeliauju į Vokietiją, atsimenu, Europos studijų savaitė Vokietijoje buvo. Ir man pasirodė, kad jis yra toks žavus partneris, kai jis pirmas iki
Pirmas iki apskritai Vormsą supažinom, šalia Jutenfeldo. O Gudavičius gimoka Nibelungų giesmę mintinai vokiškai, senai vokiečių kalba. Tai čia tai buvo, kad jis pradėjo tą, nu, cituot iš galvos. Na, prašau, nu, tai man tai labai linksmai. Tai Vormsas ten, kur Nibelungų žiedas. Ir svarbiausia, kad Lietuviai šitie, kai vyksta į Jutenfeldą, tikrai turėtų nepatingėti. Už 40 km yra Heidelbergo universitetas netiek toli ir tas pats Vormsas, vienas karūnacinių Europos, Vokietijos ar Šventojus Romos imperijos sostinių. Tai žodžiu, man buvo, paliko gilų įspūdį, kad ir tada aš man atrodo jam ir pasakiau, nu matot, ir sako, kad jūs dar nuobodus keliautojus. Ačiū profesoriau, kad pasidalijot savo prisiminimais apie profesorių Edvardą Gudavičių, kalbėjo istorijos profesorius Alfredas Bumblauskas.